Nors šio sezono projektas jau įsibėgėjo, moksleivių estafečių varžybų etapas tik startuoja. Esame Kaune, Tado Ivanausko progimnazijoje. Komandinė dvasia čia ne tik atvirojo ore, bet ir nebejotnai atvedė komandas į pergales. Jūs atstovaujate savo rinktiniai. Drąsus, stiprus, vikrus. O kaip patekti į rinktinę? Reikia greičio, jėgos ir tikslių judesių. Patys laikote rankoje taurę. Kaip galvojate, ar nusipelnite jos? Taip, nes daug darbo dėjom. Ir mokslas irgi daug darbo dėjo, todėl mes nusipelnėm taurės. Kuo tau pačiam yra įdomu drąsus, stiprus, vikrus? Nu, yra tokia rungtis vadinama bulvė rinkimas, tenais turi dėti bulvės ir surinkti. Yra ten, kur turi bėgioti, kuo greičiau nubėgti. Yra, kur turi kaip ledo ritulį žaisti ir varinėti senais. Su krepšiniu aplink stovelius. Tai turbūt pati lengviausia yra su krepšinio kamuoliu. Nu ne, biškutį lengviau su lanku, bet reikia ir su šokdynė mokėti ir su lanku, nes reikia šokinėti, išmokti. Ištvermė, tikslumas ir greitis. Visose aštuoniose estafetėse būtinos sportininkų savybės, siekiant drąsiausiųjų, stipriausiųjų ir vikriausiųjų vardo. Tačiau dažnai nutinka, kad kartais jo iki paskutinės rungties ryštingai ir pelnytai siekia visos komandos. Būna ir taip, kad koja pakišti gali tiesiog trumpam nusisukusi sėkmė arba ne iš tos pusės šviečiantis saulė. Kaip galvojate, kas lėmė jūsų komandos būtent tą pergalę? Labai daug dėjome pastangų, bet buvo kelių klaidelių, tai dėl to vos laimėjome vienu tašku. O kaip galvoji, ar šiame sporte yra svarbiau tie, kurie geriau pasiruošia, ar vis dėlto tie, kurie daro mažiau klaidų? Tie, kurie daro mažiau klaidų, to nes jie ir greičiau tada padaro viską ir nenuojama taškų. Viskas sprendėsi paskutinėje rungtyje. Kaip galvojate, jeigu būtumėt gavę kitą pusę, kur švietė saulė, ar būtų tai pasisekę? Net įsivaizduoju, šiaip gali būti, kad nebūtų pasisekę, nes saulė tikrai labai spigino ir gal nebūtume net pataikyti į krepšį iš to pirmų kartų. Man mano komanda labai patinka to, nes ji visą laiką, jeigu padaro klaidą, tai ją visą laiką ištaisys. O ką galvoji apie varžovus? Varžovai irgi buvo labai stipri ir man atrodo, mums tiesiog sekėsi to, nes sėkmė buvo mūsų takelė šiandien. Kokios emocijos užvalgė, kaip paskutinėje rungtyje vis dėlto jūs laimėjote? Buvom labai laimingos, tikrai žiauriai nustebome, nes mūsų varžovai tai buvo tikrai labai stiprus. Tiek daug emocijų pasikrovėme stebėdami energingas 2009 metų gimimo ir jaunesnių moksleivių Kauno miesto drąsų stiprus vikrus žaidynių finaluose, kuriuose pirmąją vietą iškovojo Tado Ivanausko progimnazijos moksleiviai ir papuolė į tolimesnį etapą. Vyresniųjų grupėje pirmoji vieta paaiškėjo tik po paskutinės rungties ir ją pelnytai iškovojo prezidento Valdo Adamkaus gimnazijos moksleiviai.